Skaitmeninė karta. Laida Skaitmeninė karta yra Europos radijo stočių tinklo Euronet Plus dalis. Gerą dieną žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Augustė Liberytė ir eteryje laida Skaitmeninė karta. Pasaulio sveikatos organizacija rekomenduoja kiekvienam žmogui kasdien suvalgyti bent 400 gramų vaisių ir daržovių. Tai organizacijos teigimu yra minimali riba, kuri gali apsaugoti organizmą nuo ilgalaikių lėtinių ar kitų rimtų ligų. Deja, statistika rodo, kad dažnas europietis šios minimalios ribos nepasiekia. Poros metų senumo duomenimis ES gyventojai kasdien vidutiniškai suvartodavo 350 gramų vaisių ir daržovų. Na, o jaunimo gretose situacija nuteikia dar šiek tiek pesimistiškiau. ES mastu daugiau kaip pusė 15 metų paauglių tuo metu teigia kasdienėje mityboje visai nevartojantis jokių vaisių ir daržovų. Ar ši situacija taisosi, kai paauglys auga ir pradeda savarankišką jaunuolio gyvenimą? Ką jaunas žmogus dedasi į savo lėkštę ir kokie mitybos įpročiai labiausiai kenkia jaunam organizmui? Apie tai šiandieną ir pasikalbėsime, ir mūsų studijoje yra Vilniaus miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro specialistė Aušra Blažytė. Sveiki. Labadiena. Aušra, mums prieš pradedant pokalbį, aš dar ir jūs ir klausytojus kviečiu paklausyti trumpos gatvės apklausos Vox Populi. Pakalbinau keletą jaunų žmonių ir pasiteiravau jų, kaip jie galvoja, kaip jie vertina, ar jie patys sveikai maitinasi, kodėl ir kas lemia jų na tokius pagrindinius mitybos įpročius, tad pasiklausykime. Sveika mityba man yra gan komplikuotas dalykas, nes dažnai jaučiu, jog neturiu pakankamai laiko įsigilinti į savo mitybą, tačiau labai jaučiu jos svarbą. Pati neseniai turėjau nemažai problemų su virškinimu, kas būtent ir buvo sukelta dėl streso ir netinkamos mitybos, tad bandau atrasti naują santykį su maistu. Šiuo metu stengiuosi nesinaudoti maisto programėlėmis, gamintis pati tai, ką manau, kad įsivaizduoju kaip sveika, tai būtų kažkokia mėsa, daržovės ir tada koks nors garnyras ten, bulvės ar ryžiai. Aš esu vakarė, man 21 metai. Manau, kad maitinuosi vidutiniškai sveikai, nes šiaip tai stengiuosi valgyti namuose gamintą maistą, iš šviežių maisto produktų, bet tačiau kartais nepavyksta dėl laikos stokos, dėl užsiemimų gausos, tai būna, kad tenka valgyti ir kokį nors greitą maistą, tai sakyčiau taip 50-50. Pusryčių praktiškai nevalgau, apart kavos gėrimo, pusryčius dažniausiai valgau tik tai savaitgaliais, kai išsimiegu ir turiu daug laiko ryte, tai tada mėgstu pasigaminti. Dažniausiai tai nepietauju prie darbo kompiuterio, šiaip tai stengiuosi visada valgyti, nu, išskirti dienojo laiko, kada galėčiau pavalgyti. Vilmantas, 28 metai. Aš manau, kad aš itin nesveikai maitinuosi ir šiaip mityboje esu blogasis pavyzdys, nes pusryčius valgau tik savaitgaliais, man čia būna toks pasilepinimų ir prabangos reikalas, darbo dienomis tiesiog pramiegu ir nebespėju to padaryti. Pietus dažniausiai irgi būna tiesiog prabėgomis, tai ką suspėji, tai ką pasiemi ir ką užsisakai dažniausiai, o vakarieniai tai jau tada irgi grįžti pavargęs. Atrodo, kaip ir mėgstu gaminti, bet tada nebeturiu jėgų ir tiesiog noriu greičiau kristi į lovą ir valgau jau tiesiog tai, kas po ranka papuola. Tai ne, per daug nežiūriu, ar ten yra daržovių, ar pakankamai maisto medžiagų gaunu, ką šiaip greičiausiai, kad reikėtų daryti. Martina, 22 metai. Maistas yra neatsiejama mano gyvenimo būdo dalis. Labai mėgstu valgyti skaniai ir kokybiškai. Ir dažniausiai, jeigu neturiu galimybės valgyti to, kas man patinka, nevalgau visai. Tai dažniausiai valgau 2 kartus dienoje. Stengiuosi, kad maistas būtų ir skanus, ir kokybiškas. Ir visada stengiuosi atkreipti dėmesį, na, kad, pavyzdžiui, perkant kiaušinius, jie būtų tik iš laisvai laikomų vištų, kad būtų ekologiški, kad būtų pageidautina lietuviškas kilmės arba geriausia iš močiutės ar artimųjų, kurie maisto produktus užaugina
savo kieme, savo namuose, bet lygiai taip pat esu ir kraštutinumų žmogus. Jeigu labai norisi, tai suvalgau kartais ir kalną saldainių, tiesiog vienu prisėdimu. Na, o šiaip valgau du kartus dienoje, laikausi principo, kad geriau mažiau, bet skaniai ir kokybiškai, negu nuolat užkandžiauti kažkokiais nekokybiškais maisto produktais. Mano vardas yra Klaudija ir man yra 26 metai. Aš manau, kad iš tikrųjų nesimaitinu visiškai sveikai. Ir taip yra dėl to, kad aš labiau derinuosi ne prie to, kas yra itin sveika, ne itin žiūriu į produktų sudėtį ir panašiai. Nevalgau, sakykim, pagal normas numatytomis valandomis, labiau kada pasitaiko. Ir aš tiesiog mėgstu valgyti labiau skaniai, o ne tai, kas priklauso pagal sveikos mitybos principus. Labiausiai mano mitybos įpročius lemia iš dalies darbas, dėl to, kad aš dažnai pusryčiauju ir iš dalies pietauju prie darbo kompiuterio. Lygiai taip pat aš nemėgstu gaminti ir nelabai tą moku daryti, o šaldytus produktus nevalgau dažnai, tai būna tik kartą. Ir dėmesio į maisto kilmę, pavyzdžiui, iš kokios šalies tai yra produktai, nelabai kreipiu, dėl to, kad man tiesiog svarbus jų skonis. Esu Ignas, man 26 metai. Grįžtame į studiją ir tęsime pokalbį su Aušra Blažyte. Na, pristatant mūsų temą, užsiminiau apie keletą tų skaičių, kurie galbūt nėra konkrečiai apie jaunimą, na, apie paauglius, apie vyresnius ir bendro amžiaus žmonės. Bet, na, bendros tos statistikos rodo, kad da, bent jau šviežus vaisiai, daržovės nėra taip jau... Galbūt ar mėgiami, ar dažnai pasirodantys, taip sakant, lėkštėje, bet gal jūs turite na, kokiu nors duomenų apie Lietuvos jaunimą, kokie yra tie mitybos įpročiai. Na nežinau, galbūt yra ir kažkokios statistikos įrodančios, tebesitęsiančias problemas dėl gal jauno žmogaus nutukimo, tie patys vaisiai, daržovės. Kokį jūs tą paveikslą matot? Taip, tai kaip tik ateidama pasižiūrėjau šių metų atliktą gyvensenos tyrimą, tai jisai rodo tam tikras tendencijas ir tos tendencijos yra ir džiuginančios, ir yra tam tikrų momentų, dėl ko reikėtų sunerimti. Tai jeigu kalbam apie antsvorį ir nutukimą, tai šie skaičiai yra šiek tiek gerėjantis, bet kodėl nereikėtų čia galbūt labai džiaugti, taip. Dėl to, kad vis dėlto pandeminių laikotarpių visose šalyse tie skaičiai antsvorio ir nutukimo, tai tiek jaunimo tarpe, tiek aišku suaugusių, stipriai padidėjo. Tai dabar mes turim tą gerėjantį rezultatą, bet tas gerėjantis rezultatas iš esmės yra prieš pandeminio laikotarpį, ką mes turėjom. Tai grįžom į tą standartinį savo skaičių. Tai jisai nėra kažkuo labai įspūdingesnis, negu buvo, tarkim, 2016-18 metais, bet grįžom į tą standartą. Tai džiugu, kad bent neblogėja, o skaičiai šiek tiek gerėja. Kalbant apie mitybos įpročius, tai džiuginantis dalykas iš tikrųjų yra, kad jaunų žmonių, kurie nurodo, jog kiekvieną dieną bent jau valgo daržovės, jų per 8 metus padidėjo skaičius. Nėra labai ženklus, bet didėjimas jaučiamas. Tai ta edukacija, matyti, ir apskritai švietėjiška veikla, kur tikrai daug kalbama yra apie vaisių ir daržovių vartojimą ir jų naudą sveikatai, panašu, kad bent iš dalies tikrai paliečia jauną žmogų. Tačiau kita tendencija, kuri šiek tiek neramina, tai yra saldumynų vartojimas. Ir vėlgi, keli metai iš eilės pastebima, jog jauni žmonės nurodo, kad saldumynų kiekvieną dieną didesnis procentas kiekvienais metais nedidelis, tačiau šiek tiek daugiau jų vartojančių. Tai irgi kas yra keista, nes atrodo apie daržovės daug kalbama, apie pridėtinį cukrų kalbama dar daugiau, bet šita žinia kažkaip matyti jauno žmogaus netaip stipriai paliečia. Cukrus, taip sakant, turi šiokią tokią priklausomybę. Gerbiama Aušra, na, paminėjot, kad yra tam tikrų rodiklių, kurie lyg ir leistų pasidžiaugti, bet, na, pasižiūrėjus tą platesnį paveikslą, yra visaip. Ir, na, užsiminėt, kad yra daug tos švietėjiškos veiklos apie sveiką gyvenseną, sveiką mitybą. Čia matyti ir iš mokyklos daug ateina dalykų. Kiek žinau, būna ir savaitės dienos, kada būna šviežių daržovių diena. Bet iš savo praktikos, kaip jūs vertinat, kas labiausiai nulemia tą,
kokius mitybos įpročius jaunas žmogus turi? Ar tai, kas ateina iš mokyklos, ar tai, kas ateina iš šeimos, kur yra tas labiausiai nulemantis aspektas, jeigu galima tokį išskirti? Mokslinės publikacijos išskiria, ir ką jos išskiria, dažniausiai pabrėžia, jog aplinka daro didžiausią įtaką mūsų mitybos įpročių formavimui. Tai ir ką dar pabrėžia, kad būtent iki mokyklinio amžiaus vaikų su gauti mitybos įpročiai lemia dažniausiai, ką jie pasirenka jau suaugę. Tai reiškia, iki mokyklinio amžiaus vaikų amžius yra būtent ta kritinė riba, kai mes galime įdiegti sveikatai palankius arba sveikatai nepalankius įpročius. Ir čia tikrai nereikėtų sunerimti, nes vėlgi, ką publikacijos rodo, kad būna tikrai tėvelių, kurie puikiai skatina vaikus valgyti daržovės, kitus sveikatai palankius maisto produktus, bet sako, kad mano vaikas nevalgo. Tai kartais nereikia iš karto dėl to išsigąsti, nes vis dėlto vėl, ką rodo tyrimai, kad vis dėlto užaugęs žmogus, net jeigu ten to jaunystė jisai nevalgė, bet kadangi matė gerą pavyzdį ir dažniausiai užaugęs, jo pasirinkimai būna labai artimi tėvų rodytiem būtent jaunystėj pasirinkimams. Mhm. Tai žinoma, tėvai, aplinka, šeima turi prisimti tikrai labai didelę atsakomybę ir žinoma, iki mokyklinio amžiaus vaikai daug laiko praleidžia ir ugdymo įstaigoje. Tai natūralu, kad ugdymo įstaiga irgi formuoja mitybos įpročius ne ką mažiau. Dabar kviečiu pasiklausyti trumpos citatos iš mūsų kolegų Vokietijoje, radijui AMS jaunuolė, Z kartos atstovė Anika, pasisakė, pasikalbėjo ir papasakojo, kad na, sprendžiant, ką valgyti, kaip na, formuoti savo tą mitybos kalendorių ir panašiai, kad jei vienas lemiamų faktorių gali būti ir maisto kaina. Tad pasiklausykim. Preis spielte glaube ich, in unserer Generation eine echt große Rolle, vor allem. Manau, kad kaina mūsų kartai vaidina tikrai didelį vaidmenį, ypač jei esi moksleivis ar studentas. Tuomet dažnai neturi labai didelio biudžeto ir turi būti labai atsargus. Tu nežiūri tik į tai, kas čia ir kitur siūloma, bet ir nori gerai pavalgyti ir neprikimšti savęs nesąmonėmis. Ir taip, aš galiu visiškai suprasti, jei tai įvertinus pasakysi, ei, tai, kas iš tikrųjų yra naudinga kūnui, yra tiesiog per brangu. O sakė, ja, hei, die Sachen die eigentlich gut für den Körper sind einfach zu teuer. Tai štai išgirdome ir tokią perspektyvą. Apie jaunus žmonės kalbant, na, pati prisimenu pirmasias studijų dienas, tikrai būna daug tų lūžių, ar ne, įžengia žmogus į savarankišką gyvenimą, daugiau ir buities ruošos, daugiau ir jau, na, maitinimosi savarankiškai. Kaina irgi yra svarbus, na, faktorius, kalbant apie tai, kokius produktus, ar šviežius, ar šaldytus įvairius pusfabrikačius žmogus renkasi? Taip, kaina faktas, kad turi įtakos ir kas yra tik pastebima, kad jeigu aš propaguoju sveikatai, nesuper sveikatai palankę mitybą ir dažnai renkuosi valgyti itin perdirbtus maisto produktus, pusfabrikačius ir vieną dieną nuspręšiu dabar labai sveikai maistingai pradėti maitintis, tai pirmas žvilgsnis gali atrodyti, kad tai yra labai labai brangu. Tai tarkim, jeigu aš dabar norėčiau nusipirkti šviežę ten ekologišką vištieną ir tarkim šaldytus, nežinau, chicken nuggetsus ar kaip juos įvardinti lietuviškai vištienos. Vištienos, na, tokie kaip kepsneliai galima kaip sakyti. Vištienos kepsneliai, tai natūralu, kad šitą kainą palyginus vištienos kepsneliai tikrai kainuos kur kas pigiau. Bet kas yra pastebima, kad žmonės, kurie valgo itin perdirbtus maisto produktus, pusfabrikačius, jie dažniausiai suvalgo daugiau maisto, jie mėgsta dažniau užkandžiauti, nes gliukozės kiekis kraujyje dažniau pakyla, aukščiau pakyla, greičiau nusileidžia ir mes turim didesnį apetitą. Tai reiškia, kad nors pats lyginant patiekalus, jie atrodys produktus, kad jie atrodys, kad sveikatai palankesnis yra gerokai brangesnis už tą pusfabrikatį, bet ilgalaikiai perspektyvoj labai didelė tikimybė, kad valgant pusfabrikačius, mes tiesiog suvalgome daugiau to maisto. Ir žmonės, kurie propaguoja sveikatai lankia mitybą, jie rečiau persivalgo, mažiau užkandžiauja, tai reiškia, jiems reikia mažiau to maisto. Tai jeigu reikia mažiau maisto, dėlė tikime, kad mes išleidžiame šiek tiek ir mažiau. Tai sakyčiau, kad ilgalaikiai perspektyvoj sveikatai palanki mityba tikrai nebūtinai yra brangesnė už tą, kuri yra sveikatai nepalankė. Dar pakalbėkim iš asmeninės patirties, galiu pasakyti, na, kalbant apie jauną žmogų, ar studentą, ar dar tik pradedantį karjerą, na, dažnai būna daug tokio streso gyvenime, daug skubos ir, na, išsimuša tam tikrą prasme tas valgymo režimas,
Daug kas nevalgo pusryčių arba nespėja papietauti, pietauja prie kompiuterio ekrano, nenustojant dirbti, vakare grįžta, vakarieniauja prie televizoriaus. Ar tai, na, turėčiau daryti prielaidą, nėra labai gera praktika ir kiek tai gali atsiliepti jauno žmogaus organizmui? Taip, tai nėra gera praktika, visiškai teisingai. Kodėl... Nėra gera praktika. Tai vėl grįžtam prie gyvensenos tyrimo, apie kurį jau minėjau pačioje pradžioje. Tai dar vienas rodiklis, kuris yra vis tendencingai blogėja, tai yra būtent jaunų žmonių kiekvieną dieną pusryčių valgymas. Ir jau 8 metai, kaip šita tendencija vėl blogėja. Tai reiškia, vaikų jaunimo valgančio kiekvieną dieną pusryčius yra vis mažiau. Kodėl tai yra blogai, tai vėlgi yra ne vienas mokslinis tyrimas, kuris įrodė ir ne vieną priežastį. Tai pirmiausia, pusryčiai yra siejami su geresnė koncentracija, geresniu dėmesio sutelkimu ir netgi pastebima, jog žmonės, kurie kiekvieną dieną valgo pusryčius, jų akademiniai pasiekimai yra šiek tiek geresni, lyginant su tais, kurie kiekvieną dieną nevalgo pusryčių. Ir tai yra siejama dėl to, kad mes valgydami pusryčius savo smegenis aprūpinam energiją nuolatos ir mūsų smegenis gali puikiai funkcionuoti. Kitas momentas yra pastebima, jog žmonės, kurie pusryčius valgo, jie linkę yra apskritai maitinti sveikatai palankesniu maistu. Tokie žmonės statistiškai daugiau suvalgo vaisių daržovių per dieną, daugiau suvartoja skaidulų. Ir paskutinis labai svarbus momentas, kurį taip pat norėčiau paminėti, tai yra persivalgymai ir užkandžiavimas. Vėlgi žmonės, kurie valgo pusryčius, jie statistiškai rečiau užkandžiauja ir rečiau vakarais persivalgo, lyginant su tai žmonėmis, kurie pusryčių nevalgo. Tai jeigu mes mėgstame vakarais persivalgyti ir vis atsidarinėjom tą šaldytuvą, gali būti viena iš priežasčių yra ta, kad mes tiesiog nevalgome pusryčių. Čia iš tikrųjų, kaip užsiminėt apie tos akademinius pasiekimus, čia gali būti galdėt labai gera pusryčių reklama, ar ne? Kodėl reikia valgyti ir mažiem ir dideliems, taip sakant, ir turėti tą įprastą mitybos, na, kasdienės mitybos ritmą. Dar norėčiau su jumis pakalbėti, na, užsiminėm apie tos studentus ir šviežiai gyvenimą pradedančius žmonės, ir kad yra daug ir to šaldyto maisto, ir pusfabrikačių, ir greito maisto, bet, na, nežinau, ar būna, man bent jau buvo, kad kai pradedi pats gaminti, nelabai ir moki. Galbūt žinios iš mokyklos ar namuose netiek buvo užsiėmimo. Aš pati asmeniškai daugiau užsimdavau visokiausiais kepiniais, o ne tuo tikruoju, sveikuoju maistu. Tai na, tuomet ieškai kažkokių būdų, receptų, skambini mamai ir tėčiui, klausi, kaip čia ką pagaminti. Bet, na, žodžiu, gali būti tokių situacijų, kad irgi jaunas žmogus ne visai turi įgūdžių pats pasigaminti savo maistą, dėl to remiasi visokiais šaldytais produktais ir pristatomų maistų į namus ir panašiai. Na, teko girdėti, kad Vilnius veikiau turi ir kažkokių tokių, na, kaip ir programų kursų, kurie padeda žmonėm įgyti tuos įgūdžius. Ar jaunimas susidomi tokiom, na, programom? Ar sulaukėt, ar visgi jauno žmogaus čia nelabai pavyksta privilioti ir tokias paslaugas teikti? Iš dalies tikrai pavyksta, tai vykdom, žinoma, ir teorinės, ir praktinius užsiėmimus, tai jaunas žmogus tikrai įvairius jiems yra skiriami užsiėmimai, tai lygiai taip pat yra ir apie valgymo sutrikimus, lygiai taip pat mūsų kulinarinės dirbtuvės būna kartais skiriamos skirtingo amžiaus grupėm. Šiuo metu, pavyzdžiui, yra organizuojami kursai tėveliams, kurie turi vaikus iki 18 metų, tai ta Z karta irgi dalis patenka, dalis jau nepatenka, tai yra tikrai susidomėjimas ir jauni tėveliai kur kas labiau susidomi ir kur kas greičiau užsiregistruoja, nes jiems interneto pasiekti ir ten rasti dalykus yra kur kas paprasčiau. Tai tų organizuojamų dalykų yra tikrai daug, taip pat socialiniuose tinkluose nuolatos skelbiame sveikatai palankius receptus, kurie pasigaminami greitai ir kurie yra maistingi, tai tikrai rekomenduoju irgi užeiti, jeigu yra kažkam aktualu. Tai tų iniciatyvų yra tikrai, tikrai daug, svarbu yra stebėti ir, kaip sakant, kas pirmesnis, tas gudresnis. Visai pabaigai, na, kalbant apie tuos ir socialinius tinklus užsiminėt, tenka stebėti įvairius, na, pavadinkim tos trendus, madas, tendencijas socialiniuose tinkluose, kurie susiję su maistu. Nežinau, ar teko matyti, čia buvo labai vienas populiarus, toks populiari mada, agurkų visokios salotos, kur gamina toks jaunuolis su korėjietiškais prieskoniais, su panašiai, bet, na, ir
aš pati išbandžiau, mačiau, kad ir daug Lietuvos influencerių, na, taip nesu lietuvintai sakant, tą madą pasigavo ir irgi populiarina tokius receptus, bet dažnai tokiuose, na, socialinių tinklų erdvėje plintančiuose receptuose būna ir visai tokių, na, bent jau man ir manau, sveiką gyvenseną propaguojantiems žmonėm kylančių klaustukų, na, tarkim, mano užsiminėtas Instagramo ir TikToko kūrėjas savo visuose receptuose naudoja vadinamąjį MSG, mononatrio glutamatą, kuris, kaip suprantu, yra skonio stipriklis ir tikrai nėra pats sveikiausias dalykas. Tai matyt, na, taip apibendrinant ir socialiniuose tinkluose tai, ką mes matom, kas atrodo skanu, galbūt ir sveika, bet irgi reikėtų, na, įsivertinti tokių receptų ir madų tą naudą jaunam žmogui ir organizmui. Visiškai teisingai, socialiniai tinklai turi visiškai dvi medalio pusės ir jinai viena yra labai graži, kita dėja ne tokia graži. Tai kas yra rekomenduojama įjungti kritinį mąstymą ir tikrai jeigu yra rekomendacijos, kažkokios mitybos rekomendacijos, receptai kaip receptai, dar mes galime ar ne vieną kartą pasigaminti ir suvalgyti ir tikrai nieko blogo neatsitiks, bet jeigu yra mitybos rekomendacijos ir mes kažkokias norim naujas kažkokias išbandyti dietas ir panašius dalykus, tikrai reikėtų kritiškai įsivertinti, kas tai rekomenduoja, kokius šaltinius nurodo, dėl ko rekomenduoja ir tikrai, na, žmogus, kuris rekomenduoja kažkaip keisti mitybos įpročius, tai turėtų būti tikrai moksliškai pagrįsta ir tiesiog dėl to, kad yra, nežinau, patraukliai atrodantis žmogus, na, tai nėra indikatorius, kad tai yra lygu, kad tai yra tikrai sveikatai palanku ir ateityje mūsų sveikatai neigiamai neatsilieps. Supratau, ačiū Jums už tokį turiningą pokalbį. Primenu klausytojams, kad kalbėjome su Aušra Blažyte, Vilniaus miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro specialiste. Na ir girdėjom ir daug jaunų žmonių minčių apie tai, kaip jie maitinasi, ką valgo, ko nevalgo. Išgirdom ir, na, tam tikrų paraginimų valgyti pusryčius, kadangi tai teigiamai atsiliepia ir akademiniai veiklai ir susikaupimai. Tai su šiais linkėjimais Jūs ir paliekame. Prie mikrofono dirba Augustė Liberytė. Iki kitų kartų. Skaitmeninė karta. Laida Skaitmeninė karta yra Europos radijo stočių tinklo Euronet Plus dalis.